Kalėdų senelis. Vieną snieguotą rytą boružėlė Dolita pažvelgė į sraigių Berį ir pasakė: Ei, Berį, šią naktą ateis kalėdų senelis. Tikrai? Sukluso Beris. Tikrai, tikrai. Geriems vaikams jis palieka dovanų batuose. Nepamiršk padėti savo batų prie lango. Tą vakarą Beris nusivalė savo batus ir pastatė juos prie lango. Jis nuėjo miegoti toks susijaudinęs, kad negalėjo užmigti. Beris žiūrėjo į dangų, kad pamatytų kalėdų senelį atvykstantį rogėmis. Dolita kitą rytą pabudo anksti. Ji nubėgo tiesiai prie lango. Jos batuose buvo dovanų. Spalvotų pieštukų ir didelis raudonas obuolys. Beris taip pat nubėgo tiesiai prie lango. Jis labai džiaugėsi ir nekantravo pamatyti, ką jam atnešė kalėdų senelis. Bet o varge, jo batai buvo tušti. Beris buvo toks nusiminęs, kad nepamatė didžiulio raudono maišo kitame lange. Jis vis žiūrėjo ir žiūrėjo į savo batus. Jis apvertė juos ir papurtė, bet viduje nebuvo nieko. Beris buvo toks nuliūdęs, kad nusprendė pabėgti. Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Dolita atėjo į Berio namus. Labas! Žiūrėk, ką gavau dovanų! Dolita pradėjo nerimauti. Ji beldė ir beldė, bet Beris netidarė durų. Kur Beris dingo? Turiu jį surasti. Elniaragis Saulius, bitė Baltazaras ir drugelė Matilda patraukė kartu su Dolita. Beri, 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 Beri. Kai keturi draugai pagaliau rado Berį, jau temo. Jis sėdėjo ant kelmo ir verkė. Dolita pribėgo prie jo. Kas yra, Beri, kas nutiko? Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Nekvailiok, esu tikra, kad gavai dovaną. Dolita patikino savo draugą. Gal ji buvo tokia didelė, kad netilpo į batus? Ir kalėdų senelis padėjo ją kur nors kitur? Ne, aš nieko negavau. Manau, kad kalėdų senelio nėra. Staiga danguje pasirodė rogės, kurias tempė du elniai. Ho, ho, ho! Mojavo vaikams kalėdų senelis. Tikiuosi, visiems patiko dovanos. Pasimatysim kitais metais. Beris buvo labai nustebęs. Eime į Berio namus ir paieškosim jo dovanos. Mažasis raigius pasijuto daug geriau. Vos jie į Berio namus, jie pamatė didžiulį raudoną maišą. Žiūrėk, tavo dovana kitame lange. Štai ji, ji nuostabi. Beris atrišo maišą. Jame buvo spalvoti vėjo varpeliai. Kai Beris juos papurtė, mažieji varpeliai atsitrenkė vienas į kitą, sukurdami tylų žvangėjimo garsą. Kaip nuostabu! Saulius pakabino vėjo varpelius prie durų ir draugai jam palinkėjo labos nakties. Beris laimingas nuėjo į lovą ir greit užmigo klausydamasis varpelių žvangėjimo. Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita
Vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksniu. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo. Pasiūlė Sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis. Tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi! Rėkė jis. Jo kojos susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada Sraigius ir Boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau, sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit, aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą, labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šaliku. Staiga ant ledo pasirodė daili vabalį. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airise, ledo vabalį. Labas, Airise. Čia Boružė Dolita ir elniaragis Saulius, o aš esu Sraigius Beris. Tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuošti ant ledo, atsakė Irisi. Su jom iščiuošti labai lengva. Paties pasidarėj, smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airise kartu nuėjo į mišką. Airise apžiūrinėjo šakas, gulinčias ant žemės, ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytės vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airise. Ant stalo stovėjo trys poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi užsiriždami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų užlipdami ant ledo. Airise padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuošti ant ledo daug smagiau. Juokėsi Saulius. Airise dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuošti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuošti, pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelį Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Airise.
Visi draugai ėmėsi darbo. Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airisė paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižydžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę, todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu į Airisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Airisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmąjai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę. Ausies uždegimas. Buvo saulėta popietė ir Dolita nusprendė susitikti su savo draugu Beriu. Einu prie upelio rinkti akmenukų, gal nori eiti kartu? Bet Beris nenorėjo eiti į lauką. Nežinau, Dolita, mane krečia šaltis ir skauda galva ir dar labai labai skauda ausis. Ak, Beri, kokios raudonos tavo ausis, pasakė Dolita. Ir tu turi temperatūros, skrendu pakviesti daktaro Pelėdos. Boružėlį nuskrido tiesiai prie daktaro Pelėdos medžio. Daktare Pelėda, paskubėkit, Beris labai prastai jaučiasi. Daktaras Pelėda greitai susikrovė vaistinėlę, užsivilko baltą chalatą ir nuskubėjo apžiūrėti sergančio sraigiuko.
Sveikas, Beri. Leisk man tave apžiūrėti. Turiu paklausyti tavo krūtinę. Beris nusivilko viršutinę pižamos dalį ir giliai kvėpavo, kaip jam liepė daktaras. Išsižiok, turiu pažiūrėti į tavo gerklę. Aš nenoriu, sunirnėjo Beris. Turiu žinoti, paraudusi jį ar ne? Paaiškino daktaras Pelėda ir nukreipė žibintuvėlį į mažojo sraigiuko gerklę. O dabar apžiūrėsiu tavo ausis. Beriui to jau buvo per daug. Jis pradėjo verkti ir uždengė ausis delnais. Nebijok, Beri, tau visai neskaudės. Ir Dolita laikė Berio ranką, kad jis pasijustų geriau. Ji buvo teisi, jam nie kiek neskaudėjo. Štai, Beri, paaiškino daktaras Pelėda. Tau ausies uždegimas turbūt smarkiai peršalai. Turi kasdien išgerti vieną šaukštą šiltų vaistų. Gerk daug saldžios arbatos ir užsidėk ant ausų šiltus kviečių maišelius. Berio draugai nedelsiant atėjo į pagalbą. Baltazaras atnešė medaus, Matilda atnešė ramunėlių, Saulius atnešė erškėtuogių ir jie išvirė ligoniui arbatos. Dolita pašildė kviečius keptuvėje ir suvėrė juos į medžiaginius maišelius. Laikyk juos ant ausų, kol neatvės. Beris užsidėjo maišelius ir nenusėmė tol, kol jie neatvėso. Kita rytą Dolita rado saują žvilgančių akmenukų ant Berio stalo. Oho, Beri, kokie dailūs akmenukai, iš kur juos gavai? Pats juos surinkau prie upelio, išdidžiai atsakė Beris. Buvai nuėjęs prie upelio? Piktai paklausė Dolita. Tai buvo labai kvaila, Beri, tu dar nepasveikai, dabar vėl susirgsi. Ir Dolita buvo teisi. Netrukus Beris vėl gulėjo lovoje su temperatūra. Jo draugai kasdien jį lankydavo. Jie skaitydavo knygas ir rodydavo lėlių pasirodymus. Bet vos tik Beris pradėjo sveikti, Dolita pasijuto prastai. Dabar jai buvo ausų uždegimas ir šį kart Beris jie rūpinosi. Jis virė jai arbatą ir šildė kviečių maišelius jos ausims. Atėjo metas daktarui Pelėdai aplankyti Dolitą. Vaja, vaja, regis turime naują pacientę. Turbūt užsikrėtei nuo Berio. Jis pasakė Dolitai, ką ji turi daryti. Tada žvilgtelėjo į Berį. Atrodai sveikas, bet dėl viso pikto tave apžiūrėsiu. Viskas gerai. Tu visiškai pasveikai, mažasis raigiau. Prabėgo dar kelios dienos. Dolita darė taip, kaip jai buvo liepta ir gėrė vaistus. Ji gėrė daug arbatos ir nesikėlė iš lovos, todėl netrukus pasijuto daug geriau. Daktaras Pelėda atvyko apžiūrėti jos paskutinį kartą ir pasakė, kad ji pasveiko. Dabar galim visi kartu eiti prie upelio, rinkti akmenukus. Beris labai džiaugiasi. Valio, skrendam prie upelio! Sučiulbėjo trys daktaro Pelėdos pelėdžiukai. Tik nepamirškit šiltai apsirengti, nes laukia šalta. Bet Dolito su Beriu nebereikėjo įspėti. Jie buvo abu su šalikais, kepurėmis ir šiltais batais. Jie žaidė laukė tol, kol sutemo ir pririnko visą kibirą žvilgančių akmenėlių. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį. Ji susirado kastuvą ir grėblį, o galvą apsirišo raudoną skarelę su juodais taškučiais. Vos išėjusi lauką išgirdo kažką dejuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį. Aš rimtai susižeidžiau. Pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priėjo sraigius Beris ir elneragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elneragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lėtai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai?
Ar jį raudonas juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jį vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis. Ar beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit, sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti, aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi, mano vardas Dolita, ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsere Boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji Boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą? Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, parskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių.